Tas taip pastoviai vėluoja, reikia važiuoti ir nėra. Iš tikrųjų, aš jam skambinau dar vakar, sakiau, kad būtų laiku. Kaip aš atrodo? Gerai pasiruošęs. Aš jam duosiu, bet gerai, kad aš mintyse turiu viską maždaug. Gerai. O, labai anksti rytas. Laba, vyrai, laba. O, taip. Labai atsiprašau, tikrai labai anksti kėliausi. Bet iš tikrųjų visą naktį nemegojau, todėl kad galvojau, labai gerą pristatymą sugalvojau. Klausykit, darysime taip. Stovi, reiškia žygis, tu stovi. Stovi. Taip daro. Aš atsibendrinu, ane? Ir tu stovi prie mokyklos, ane? Vyrukai, važiuojam greičiau, apsitarsit mašiną, taigi viską žinau. Panevėžys yra Alytus, sėskit greit. Ne, šiandien, vyručiai, šiandien. Viską darom paprastai, kaip paprastai. Viskas, atvažiuojam ir nufilmuojam. Viską darom paprastai. Supratot? Paprastai, sakai. Ne, nu gerai, važiuojam. Eik, sės. Paprastai. Jiem atskira kalba. Kaip visada, man. Paprastai? Taip paprastai. Esame Panevėžyje, šalia Vilties pagrindinės mokyklos. Čia mūsų laukia 7-tokas Lukas, kuris yra pirmūnas ir tuo didžiuojasi. Režisieriau. Na tai Lukai, papasakok apie save. Aš esu Lukas Krasauskas, mokausi Vilties pagrindinėje mokykloje, Panevėžyje, aišku. Esu klasės seniūnas, jau 3 metus, groju gitarą ir pianinu. Čia yra 3 kadencijas seniūnas, ar nėra kitų kandidatų? Aš nežinau iš klasės, gal ir būtų, bet matau, kad nelabai visi nori ir... O papasakok, kodėl tu nori ir šiaip ką veikia seniūnas, aš net nežinau. Aš noriu dėl to, kad vadovaut patinka į susirinkimus seniūno. Jeigu yra rimtesni dalykai, tai organizuojam. Šiemet organizuosim tokią įdomią akciją Mokykla be valytojų. Visi vaikai turės ateiti į mokyklą su batais, bet reikės persimauti šlepetėm. O planuojam, kad valytojai gers kavytę. Taigi kalbiname Luko auklėtoją. Auklėtoją, koksgi tas paslaptingasis Lukas? Pirmiausia, tai ką norėčiau pasakyti, tai labai užsispyręs. Ir pasiekia dažniausiai viską, ką nori. Užsispyręs taip, kad jeigu į argumentų neužtenka, tai tada tiesiog savo užsispyrimu, ėjimu paskui vis tiek pasiekia norimo rezultato. Daug laiko praleidai prie knygų? Jeigu prie tų knygų kaip laisvalaikiai, literatūriniai knygai, tai taip, nei labai daug, nei labai mažai, taip normaliai. Ir labiausiai man knygas patinka detektyvinės. Koks yra tas Lukas? Jis yra labai fainas, draugiškas, protingas, visą laiką pasisiūlo padėti. Aš įsivaizduoju Luką ateityje kaip žymų žmogų ir manau, kad jis ateityje gali daug ką pasiekti ir išgarsins mūsų miestą Panevėžį arba netgi Lietuvą. Tai yra bus žymus visame pasaulyje. Lukas yra labai geras draugas ir protingas klasiokas. Visi labai mėgsta, nes jis padeda klasės reikaluose. Apie svajones papasakok savo. Norėčiau ir svajoju būti astronomu arba geografijos dėstytoju ir dėstyti Vilniaus universitete. Supratau. Klausyk, Žygi, tu jo paklauskis ten anketoje minėjo, kad pats kažkur vasarą dirba mokytoju. Apie tai pakalbėjai. Supratau, režisieriau. Tai koks tas mokytojo darbas? Ką tu ten darei? Aš vaikam padėjau ir išmokiau juos, kaip daryti įvairių darbelių, kuriuos aš pats išmokau mokyklą, taip sakant. Ir kai kuriuos pats sugalvoju. Ko palinkėsit jam mūsų žaidime? Ką patarsite? Linkiu jam daugiau ryžtingumo, daugiau pasitikėjimo savimi. Kad greitai atsakytų į klausimus, nepasiduotų, nepasimestų, jeigu neteisingai atsakė. Lukai, laimėk! Tai ką, aš tau palinkėsiu būti mokytoju. Gerai pakalbėjau. Paprastai, bet neprastai atkeliavome į Alytų. Čia mūsų laukia dar viena gudri 7-tokė Dovilė. Dovilė, kuri visada siekia savo tikslo. Gerai ir pakartoti? Gerai? Gerai. Ateisi? Pafilmuok dar dingimų mokyklos ir Miklėje Vilnių. Taigi kalbinam 7-tokę krepšininkę Dovilę. Papasakok apie save. Esu Dovilė Krutulytė, mokausi Alytaus Panemunės pagrindinėje mokykloje 7C klasėje. Mokykloje patinka visos disciplinos, labiausia gal biologija. Ir krepšinis. Ne. Tai iš kur toks ūgis? Čia kas čia? Čia genai? Čia kas? Nežinau. Matyt, montažas veikia. Taigi kalbinam Dovilės bendraklasius. Tai kokia yra Dovilė?
Aš manau, kad Dovilė yra labai pareiginga, labai draugiška, yra labai susikaupus, visą laiką padės. Ir tikrai su ja labai lengva draugauti, su ja visada rasi bendrą kalbą. Labai gerai mokosi, iš tikrųjų dalyvauja visokiuose renginiuose, lanko labai daug būrelių. Taigi tu šoki. Taip, šoku baletą, 2 metus jaunimo centre, sekasi neblogai. Muzika. Muzikos mokyklą lankau jau 5 metus, tai visai nemažai. Groju kanklėmis, kaip ir visi mokiniai privalomai lankau solfedį ir literatūrą, bei dar skambinu pianinu. Gerai. Mokyklos laikraštyje kažkokį darbelį turi. Taip, mokyklos laikraštyje esu atsakinga už mokykloje vykstančius įvairius renginius, nes esu mokyklos tarybos narė ir man tai labai priimtina. Aha, o ką jinai veikia be būrelių laisvalaikiu? Ką jinai veikia? Sėdi prie Facebooko, bet sako iš tikrųjų, tai kad pas ją Facebookas tai būna įjungtas, o jinai iš tikrųjų mokosi tų metų. Tu jas draugė Facebook'e? Aišku. Dovilė puikiai mokinė, klasės siela, klasės seniūnė. Dovilė tiesiog idealas mokinės. Man atrodo, iš jos išeitų ir gera politikė, ir muzikantė, ir šokėja. Žinau, kad jinai domisi biochemija, galbūt bus kokia nors mokslininkė. Skaitai knygas? Ne, va ko nemėgstu, tai knygų. Kodėl? Josgi tokios šaunios. Ne, aš nežinau kodėl, bet man jos taip nepatinka, aš geriau nežinau, skaityčiau milijonus straipsnių internete, bet tik ne knygas. Aš kai pradedu skaityti, aš negaliu, ir net jūsų žaidimas privertė, aš nežinau, užduoti klausimai apie autorius ir aš nežinau tiesiog atsakymo, nes aš neskaitau knygų ir tikrai labai nenoriu jų skaityti, nes man jos neįdomis, nebent enciklopedijas. Enciklopediją dar kartais paskaitau, bet grožinės literatūros ne. Tai iš kur tos visos žinios? Iš enciklopedijų? Gal, nežinau, šiaip mano visai nebloga atmintis ir aš prisimenu, ką pasako mokytojai per pamokas. Ko palinkėsit, ką patarsit mūsų žaidime? Tik pergalės. Kadangi Dovilė pakliuvo į finalą, tai gal, nežinau, gal palinkėtum jai kažko? Negerai kažkas? Šiaip neblogai, Žygi, viskas neblogai, tik energijos linksmiau, taigi turi būti linksmai kažkokia banga padarykit nuo tos pusės, ne? Gerai, banga tai banga. Tai banga, 1, 2, 3. Gerai?